Sveiki. Vaikam užmigus turiu laiko padaryti naują video apie atostogas, apie kurį žadėjau ir sakiau, kad padarysiu. Tai noriu papasakoti apie atostogas mūsų prie jūros. Su trim vaikais taip yra, kad iki 2 metų kaip ir visai apsimoka kažkur skristi, nes gaunasi jauni Lietuvoje atostogauti. Tačiau tiek, kiek daiktų mums dabar reikia, na, aš gal tokia esu, kad labai daug daiktų prisikraunu, kad ko reikės, ko nereikės, dažniausiai daug ko nereikia, bet aš noriu turėti, kad jaustis gerai, tai kažkur tai skrendant neįsivaizduoju, kaip reikėtų su mažai daiktų išsiversti, nes atrodo, kai dviese skrendi, kažkur jau tų daiktų daug yra, o dar 3 vaikai, tai iš vis yra wow, nes mes kai dabar važiavom, vežėmės ir savo maistą užsipirkę viską, žodžiu, nes gyvename ne pačiam kažkur centre Palangos, o gyvenam Kunigiškėse, kur nebuvo normalios parduotuvės, tai mišinukai, trelės, pampersai, nu, mes tiesiog turime priekį visą laiką visko, tai viską vežėmės. Tai va, tai kodėl aš nusprendėm atostogauti Kunigiškėse, nes labai arti jūra, apsistojom Green Village tokiuose apartamentuose, kotedže, kur ir garažas buvo, ir daug kambarių, ir savas kiemas, nors net tiek ir daug jį panaudojom su lietuviškais orais. Bet ne Nida, ne Palanga, Palangoje gal mum daugokai žmonių, norėdavom, nuvažiuodavom, bet žodžiu, Kunigiškės buvo labai labai tinkama vieta, planuojam ir kitais, ir dar kitais metais ten važiuoti. Kai buvo kas išleidžia su vyru, galėjom ar išsinuomoti dviratį, ar elektrinį, tą nesąmonę, kur dabar visi su elektriniais važinėja, tai ir mes tą nesąmonę pasinaudojom ir važiavom iki Palangos pavalgyti. Tai tikrai labai geras pasirinkimas yra būtent Kunigiškės. Na ir nuvažiavus, pačios atostogos buvo iš pat pradžių labai geros, dėl to, kad nors savaitę buvom su vyru tik dviese. Buvo oras prastas, bet vis tiek eidavom pasivaikščioti po 2-3 kartus per dieną. Vaikai buvo su pūkinėmis striukėm, pora kojinių, paprašiau, kad atsiųstų vilnones kaldras. Na, iš tiesų, orai nelepino pirmą savaitę. Buvo viena diena, gal kad buvo staigiai atšilę, tai va baseiną buvom pripylę, tai buvo gerai. Bet šiaip tikrai nebuvo labai geras oras, bet vaikai kaip ir namuose, taip ir ten buvo, kad išmiegojo visą naktį, dėl to tikrai pailsėdomis. Paguldom vakare, tikrai tai atsikelia, tai žodžiu, tikrai pailsėjom pirmą savaitę. Sekančią savaitę atvažiavo pas mus mano sesuo su mama ir su vaikais, tai mum padėjo, orai pasitaisė. Bet vaikai pradėjo keltis, nes jiem pradėjo visiems augti krūminiai dantis, tai pasidarė žiauriai smagu. Po 3, po 4 dantis iltiniai, krūminiai, na žodžiu, kur vaikam būna po vieną auga ir skaudo čia va, po 3, po 4. Tai Emilija pradėjo kažkaip tik prabudinėti naktim, ko niekada nebūna, jau seniausiai. Patricija irgi atsibunda ir verkia tiesiog, nes jis skauda, tai be nuskausminamų nelabai įmanoma buvo, nu tiesiog vaikai. Vaikas labiau Patricija klykdavo, tiesiog kaip jai skaudėdavo ir lipdavo manęs visai įsitempus. Na, o 3 savaitę turėjom savo auklę, kuri atvažiavo irgi pabūti, tai irgi žiauriai padėjo, tai buvo kur kas lengviau. Bet tada susirgo mano vyras, susirgau aš, nors galvojom, kad kaip tik atvažiavus auklėj turėsim daugiau laisvo laiko, nes jis labai mums padeda. No, tačiau taip atsitiko, kad vyras buvo atsigulęs, po to aš porai dienų ir buvo labai labai sunku. Ir prieš išvažiuojant vaikai pradėjo šiek tiek sirguliuoti, tai galbūt, kad arba mes juos užkrėtėm, nes jų imunitetas labai nusilpsta, kai auga dantis ir tiesiog galbūt pasigavo nuo mūsų kažkokį kaip virusą, net nežinau. Na, o ką veikti su vaikais, kai turim lietuvišką vasarą? Tai mes buvom porą kartų tokiame kaip žaidimų kambaryje, galima sakyti, su visokiom šviesom, kaip žaidimų kambarys, bet tiesiog jis yra visas, žodžiu, tamsumoj su visokiom lempelėm ir panašiai, tokie grįdai. Vaikai tikrai labai pirmą kartą gal jiem labiau patiko nei antrą. Antrą kartą mes irgi kitaip ten vertinom tą vietą, bet iš tikrųjų tai labai smagi vieta Klaipėdoj. Dar buvom jūrų muziejui. Nežinau, kiek jiem ten įdomu buvo, bet irgi buvo tamsu ir daug kas švieselių. Tai vat, vis tiek jiem buvo įdomiau nei sėdėti namie ir veikti tą patį per tą patį. Tai buvo smagu persikelti keltų,
būti jūrų muziejui, vėliau vėl važiuoti atgal, tada juos užmigdėm, pasivaikščiom Klaipėdos senamiestį, užmigdėm, pavalgėm patys, pažadinom juos, grįžom namo ir vis tiek visą dieną prabėgo. Tai taip pat Klaipėdai tos porą vietų, kur galima aplankyti ir ką galima nuveikti. Kiti man siūlė vykti į zoologijos sodą, bet aš šiaip pagau, kad mūsų vaikai gal šiek tiek dar per maži. Nelabai, gal net tiek būtų įdomu, kiek aš tikėčiausi ir palikom tai kitiem metam. Bet šiaip nežinau, kaip jūsų vaikai metų būdami, mūsų vaikai metų būdami prie jūros, bandėm nueiti porą kartų, tai abu du kartus buvo verksmo visokio, nes nu, tiesiog jie grūna veidų dar smėlį, jie nesupranta, kas tai yra, jie valgo su rankom tą smėlį ir na vargas. Prasme, nu, aš suprantu, kad kaip ir su vienu vaiku gali būti vargas ten prie tos jūros, bet su trim, kai reikia suskratus, su daitus, baseiniukus nusinešėm, susipakavom, pripylė vyras baseinus, įdėjom tos vaikus, užpūtė vėjas šaltas, jie visi pasidarė mėlyni šalti, tai žodžiu, ruošėmės ir išsiruošėm kaip 10 kartų ilgiau, nei vaikai pabuvo prie jūros. Bet labai laukiu, kai jau jie iš tikrųjų žais su tuo smėliuku ir nebus smėlis tik vienai burna. Į akis, į burną, į visur kitur, po to jis reikia nuplauti, nu žodžiu. Man tai buvo maža tragedija. Vyras sakė, kad normaliai, bet man buvo tragedija. O šiaip, nežinau, atostogos iš tikrųjų tai labai, čia aišku, tik tai dar porą metų reikės palaukti, kokius tris, kokius keturis, kol galima bus iš tiesų važiuoti atostogauti. Nes dabar atostogom pavadinti tuo, nu, taip, tai yra laisvas dienos atostogos, bet tarkim, man yra daug paprasčiau dienomis čia namuose su aukle, nei būti išvažiavęs, pavyzdžiui, su vyru. Nes jisai nebūna tiek, kiek mes su aukle, mes taip nu, geriau tos vaikus kaip ir jaučiam, pažįstam, žinom. Ji tiesiog, jinai yra gal galia, aukle yra moteris, tai jinai kitaip jaučia tos vaikus, kitaip, žodžiu, jinai dirba darbą. O mano vyras vis tiek, kaip ir dauguma vyrų, gali prižiūrėti vaikus skaitydamas laikraštį, nes tai yra normalu. Ir tiesiog kažkaip labai norisi va, sulaukti to laiko, kai tu iš tikrųjų išvažiuoji atostogų su vaikais, tai teks palaukti. O šiaip apie vaikus, apie jų visą tą kelionę, tai mes labai visą laiką stengiamės važiuoti per miegą, bet kur, nu, ta prasme, jeigu yra tolimesnė kelionė, tai tarkime, mes išvažiuojam jį iš karto už miegą, per rytinį miegą, ir jie pramiega iki Klaipėdos, jau porą kartų kai važiavom. Tai kokia viena baronka ir jau esam vietoj, nes vis tiek jam atsibosta sėdėti zyzę. Ne visi, bet būna ir trys sugalvoja zyst. Ir kai atgal važiuojam, kažkaip kai atgal važiuojam, abudu kartus, kai važiavam, užmiega iš karto vos neįsėdus, bet atsibunda ties Kaunu. Ir lieka šiek tiek daugiau vieno Klaipėdos iki Kunigiškio, tai tada irgi. Iš pradžių ramiai būnam, nereaguojam į juos, tada kokia baronka, baronkos nusibosta, tada jungiu jau telebimbam ir tada viskas gerai ir grįžtam namo. Bet tikrai nėra sunku, ar ten tragedija, dar kažkas sunku yra susikrauti ir išsikrauti daiktus. Šį kartą mes turėjom į begalę nu, žiauriai daug. Tai iš tikrųjų toks kaip man didelis darbas gaunas, nes man reikia viską sukrauti, sugalvoti, ką, kaip, na, aišku, to reikia surinkti, tai tada vyras daugiau padina, nes jisai nešioja ir taip toliau krauna į mašiną. Bet tas susikrovimas ir įsikrovimas man vienintelis sunkus dalykas yra ruošiantis su vaikais. Oho, mes labai pasiėmėm daug rūbų, aš labai tikėjaus neplauti rūbų, pasiėmėm su šortų vaikams, suknelį, taip toliau, spėkit, kiek kartų uždėjau. Jo, kokius du šortus arba suknelę visą laiką naudojam. Mėgstinius pukinės triukytės, kelnes, porą kojinių, tai žodžiu, važiuojant Lietuvoje, tos to gal prie Baltijos jūros, reikia pasiimti visiems metų laikam aprangos. Žaislų pasiėmėm daug pripučiamų visokių daiktų. Pripučiamų, išskleidžiamų, tini mini parduotuviai, tokioj internetiniai nusipirkau tunelį, turiu išsinau namelį, tai va tiem žiūri pasiteisnis labai geras dalykas. Pripučiamą fodelį mama padovanojus, pasiėmė irgi laipėjo pirminant gal baseinus, pasiėmė irgi mėgo jos tiesiog net nepripiltus laipėt pirminant gal. Ir žaislų pasiėmėm, bet kažkaip mano vaikai nėra tie žaikai, kurie sėdi valandų valandą žaidžia su žaislais, jiems yra įdomiau eiti, atidarinėti spinteles, tai spinteles ten užklijavom ir turėjom saugoti nuo orkaitės atidarimų ir taip toliau.
į saugios aplinkos nelabai pavyko ten stipriai susikurti, bet nu, tiesiog teko daugiau su jais leisti laiko, nes reikėjo visą laiką būti šalia, nes daug pavojingų kampų vietų visokių buvo. Pas mus namie viskas atverta, tai kažkaip taip ramiau gali sėdėti ir jie kaip ir niekur neužsigaus. Šiaip apie metų dar vaikus, apie jų vat, maistą, visą maitinimą, tai jie pas mane dabar geria vieną kartą prieš naktį mišinuką, jeigu viskas gerai, nieko neskauda, nesikelia visą naktį. Ir tas maistas, kaip ir dabar jau jie valgo gabaliukais, bet vis tiek aš dar vis laikausi neskaninu maisto, nei druskom, nei prieskoniais. Stengiuosi neduoti to, kas, nu, aišku, bet gauna džiuvesėlių, kažkokių barongų, kur yra to cukraus. Bet stengiuosi, kad to būtų kuo mažiau, jeigu renkuosi iš produktų, tai renkuosi ten, kur nebūtų. Perku mėsą, daržovės irgi iš ūkininkų, ar iš savų žmonių stengiuosi gauti uogas, irgi mama surenka kažkur, nu, žodžiu. Dar vis laikausi ir dar vaikai negauna nieko labai blogo. Nežinau, mano įsitikinimu yra taip, jeigu aš stengiuosi valgyti sveikiau ir seku visą maistą, kur kas yra, tai lygiai taip pat ir vaikam, nes noriu duoti to, ko pati galbūt nevalgyčiau. Šiaip vaikai dar aišku bus maži, kitais metais, gal dar kitais metais labai svajom su vyru pakeliauti su kemperiu, su vaikais, į Kroatiją, dar kažkur jisai svaigsta, tai jo irgi labai laukiu, bus įdomu, ar yra tai įmanoma padaryti su trinukais. Bet šiaip tikrai keliavimas, pastebėjau, vaikam labai praplečia akiratį, jie pasidaro tokie gal drąsesni, jie išmoksta daug naujų dalykų ir su dviem vaikais tai tikrai gal aišku daugiau keliautojom, su vienu tai iš vis nežinau, kaip čia nusidėti reikėtų vietoj. Na, bet su trim kiek išeina, tiek stengiamės, tiek keliavėm, tiek neužsisėdėm vietoj. Thank you.
tėvelis. Viens, du, trys. Ėjo kartą, ėjo voras. Pum, pum, pum. Petras buvo, bet nestoras. Pum, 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 pum. Ir įkyso savo ilgą koją iki tavoro teritorijos. Surplys geriausias draugas. Jerkau. Jerkau. Guti. Surplys labai patinka? Nu. Virsi makaronas. Dar kažkas.
žemė išraidės tavo sūnus ten stiprybės jame. Amen.